Sveiki laidos žiūrovai, šį kartą pas mus su Panevėžiu neseniai Super taurėje triumfavęs Mindaugas Grigaravičius. Sveiki, Mindaugai. Sveiki, Indra. Galime ir pradėti nuo tos pirmosios tokios temos, tai būtent ir tos Super taurės finalo, tai kaip komanda jautėsi prieš jį ir kaip jiem ruošėsi ir kokios buvo tos emocijos pasiruošimo dar metu jam. Ruošėmės kaip ir kiekvienom rungtynėm sezonai, jau taip, kaip sakyti, jau žinojom, kad tas bus pirmas rungtynės, kad bus daug emocijų, tai labiau gal reikėjo psichologiškai ruoštis, manau, nes tos rungtynės labai tokios nervingos vyksta, reiks su savim susitvarkyti. Tai kaip ir įprastai, prasideda jau krūviai buvo nuėmimi prieš tas rungtynės, jau kaip sezono ritmu pradėjom įsivažiuoti. Koks buvo tas vis tiek rungtynių planas, nes galų gale ta taurė yra žaidžiama dar prieš sezoną, dar tik vis tiek tokia pradedančioji, ta tokia stadija komandos. Koks buvo pagrindinis tas finalo planas žaidžiant? Ką labiausiai treneris akcentavo? Planas buvo laimėti. O kaip laimėti, aišku, turim kaip ir kiekviena komanda savo susitarimų kažkokių taktinių, tai tose rungtynėse nelabai kas pavyko. Gavom nuo trenerio nemažai velnių, tai kaip sakyt, tas toks pasirašymas, kaip ir kiekvienam rungtynėm. Ta taktika tokia buvo, jau atidirbama ne vieną dieną, jau nuo pat sezono pradžios, tai kažkaip taip ir gavos viskas. Kiek komandai reikėjo papildomai atsargiai vertinti ir tą varžovą Transinvest komandą, kuri ir praėjusiame sezone pirmoje lygoje užtikrintai triumfavo, dabar jau A lygoje matysime, na ir ten nuskausmo nors Šiaulius praėjusio sezono pabaigai. Ar pridėjo to, kad varžovą reikia dar atsargiau vertinti? Tai man asmeniškai, tai varžovas jau buvo gan stiprus, tikrai, gal kažkas vertino jį kaip sakyti, naujoką, galvoja, kad čia oi, laimėsim vieną koją, nieko panašaus. Toje komandoje didžioji dalis žaidėjai yra A lygoje žaidę ir ne vienerius metus. Todėl aš jau žinau, kad va, tokios rungtynės, kokios jos buvo, kad jos tokios ir bus. Nervingos, daug dvikovų, jie norės įrodyti, kaip sakyti, vis tiek. Jiems buvo lengviau truputį žaisti, nes jie žaidė su ale outsideriu, tuo tokiu įvaizdžiu. O mes žaidėm čempionai, kaip mes visi galvoja savaime, mes turim laimėti. Bet nieko panašaus, čia buvo irgi tokia kaip ir psichologija, kad mūsų spaudė, kad mes turim laimėti vis dėlto tas rungtynės. Nors varžovai buvo iš tikrųjų gerai, labai stipriai pasiruošę, tiek fiziškai, tiek taktiškai. Taip kad tos tokios iš ankstinės prognozės šiose rungtynėse, jas visada reikia nubraukti. Kiek komandai jautėsi tas spaudimas ir kaip komandai reikia susitvarkyti su tuo spaudimu, nes vis tiek jisai jaučiamas, nes susitinka kaip A lygos čempionai, na ir jau čia savaime iš aplinkos jisai atsiranda. Matot, čia, manau, kiekvienas individualiai su tuo spaudimu susitvarko, turimini žaidėjai. Gal kaip komandiškai, taip tos spaudimas, aišku, kaip komandai visai reikia laimėti organizacijai. Bet kiekvienas žaidėjas nusiteikia pats prieš rungtynės. Tai man, tarkim, šios rungtynės aš bandžiau save laikytis emociškai, bet iš tikrųjų nelabai pavyko. Labai stipriai man pakišo koją. Tose rungtynėse mano emocijos vidinės ir dėl to mano pasirodymas, aš pats vertinu iš tikrųjų labai netgi neigiamai. Tai kas labiausiai ir nepatiko iš savo pasirodymą, nes turbūt vis tiek save gali kritikuoti, kartais yra lengviausia ir paprasčiausia, nes vis tiek save reikia. Būtent, kad reikia, jo, reikia žiūrėti savo klaidas, svarbiausia, savo pirmą reikia žiūrėti, o po to tik kitų. Tai buvo toks susikaustimas, o kai susikaustai, negali atsipalaiduoti, negali demonstruoti to tokio futbolo. Tai man ne tik šiose rungtynėse, man ne šiaip visoje karjerai. Mano psichologinis tas toks susikaustimas, negalėjimas atsipalaiduoti, labai daug kur yra koja pakišęs. Ir šios rungtynės, vat, kaip sakyti, neišeitis, tos rungtynės parodė, kad vis dar, ir 30 minerių buvant, dar gali susidurti su tuo. Nors atrodė, kad jau ryteriuose žaidžiant 5 sezonus, jau kad jau niekas manęs nebenustebins, kad aš jau susitvarkau, lengvai susitvarkau. Gal tas finalų trūkumas, nes tai vis dėlto buvo mano pirmas finalas, ar taurės, ar ten nežinau, ar tai super taurės, tai vat,
emociškai negalėjau susitvarkyti, man tas pakišo. Ir iš kitų žaidėjų matėsi, kad buvo, kaip sakyti, sprendimų prieimimuose matėsi skubėjimas, kad buvo pasirinktas toks gal lengviausi sprendimai, saugiausi. Nes, žinote, tokios rungtynės vieno įvarčio, vienos klaidos kaina labai didelė. Dėl to niekas nenorėjo per daugiausiai rizikuoti. Turbūt vis tiek yra tas skirtumas, kur A lygoje tapus čempionais kiekvienose rungtynėse renki taškus ir net jeigu ir pralaimėjimo lygių atveju turi šansą pasitaisyti ir ilgalaikiai perspektyvoje susideda tie taškai, kad taptum, o čia viskas sprendžiasi vis tiek iš tų vienų rungtynių. Būtent. Ir plius dar treneris akcentavo, kad nedarom klaidų prieš rungtynės. Tai dar žaidėjams uždėjo, kaip sakyta, tokį sunkumą psichologinį, kad iš tikrųjų vyrukai, tai, negalim klysti. Ir kaip teisingai Indrė paminėjo, kad jo, čempionate galim ir lygiom sužaisti. Būna rungtynės ir, tarkim, nežinau, ten padarai dvi klaidas, bet tu dar turi laiko. Jeigu ten rungtynių pradžioje padarai dvi klaidas, dar turi visos, nežinau, ten kelinį ir ten 70 minučių ištaisyti savo klaidas. Taip, kad o tokiose rungtynėse prasileidus vieną įvartį, varžovui atsitraukus į savo aikštelės pusę, labai sunku kažką. Vis tiek pats buvo pakeistas finalo rungtynėse sužaidus maždaug ten valandą. Kokios buvo emocijos sulaukus trenerio sprendimo, nes kaip ir minėjote, iš vienos pusės šiuo metu kritikuojate save už savo galbūt padarytas klaidas, bet kiek vis tiek, kokia reakcija ta pirminė į trenerio sprendimą? Nes turbūt vis tiek finaluose norisi žaisti iki pabaigos. Norisi, bet iš tikrųjų norisi ir padėti komandai, o tose rungtynėse nelabai ko aš padėjau komandai, kaip sakyt, o būti vien dėl to, kad būti, tai irgi, tai kaip sakyt, visiškai sutinku su trenerio sprendimu ir nu ką, reikia dirbti su savim, reikia, kaip sakyt, atsipalaiduoti biškai ir sezonas tik prasideda. Tai galime prisiminti ir superfinalo to tokio rungtynių eigą, tai abi komandų šiek tiek keletą progų gal susikūrė, bet nebuvo aktyvaus to tokio žaidimo puolime. Panevėžys suaktyvėjo labiau maždaug likus 10 minučių iki rungtynių pabaigos. Kiek norėjosi ir nesinorėjo eiti į tą 11 metrų baudinių seriją vėliau ir kiek dėl to ir buvo tas Panevėžio suaktyvėjimas puolime jau likus 10 minučių, kada galbūt jau įmušus tą įvartį, na varžovam išlyginti ir ten išplėšti tą baudinių seriją jau liktų labai labai mažai laiko. Nu, matot, kiekvienais metais, man atrodo, jeigu neklystu, ar 3 metus iš eilės viskas perindasi baudinių serijose super turės, tai neišimtis ir šie metai. Matot, tas suaktyvėjimas rungtynių gale, tai irgi jis gal labiau priklauso nuo varžovų nuovargio. Gal tokios, kaip sakyti, ne tai, kad mes ten kažką pradėjom kurti, jo varžovas gal tiesiog jau kažkur koncentraciją prarado. Bet jo, tos rungtynės nieks nenori eiti iki 11 metrų baudinio, geriau įmušti, bet kaip istorija rodo, kad vis dėlto tas nervatumas, ta sezono pradžia visus spaudžia ir dėl to tos kokybės mažai, todėl viskas sprendžia 11 metrų baudinės. Na, matėsi ten rungtynių pabaigoje, kad ir atsarginas žaidėjo Sulelis visas į tą kiekvieną galbūt pavojingesnę pabaigoje progą reagavo ir už galvos dažniausiai susimdavo, kiek yra sunku stebėti tas paskutinės minutės ir jau po to, žinoma, 11 metrų baudinių serija, kur iš šonų tiesiog, o ne aikštį. Tokį jausmą, kaip sakyti, irgi pirmą kartą išgyvenau, kaip sakyti, vienas įvartis viską gali pakeisti. Tai kai mūsų Transinvesto atakos ėjo link mūsų vartų, tai pulsas sukildavo, taip nebuvo malonu. O kai mes atakavom, tai komandos draugam tik norėjosi palinkėti kuo didžiausios sėkmės, kad įmušt, kad, kaip sakyt, nenuvesti rungtynį iki 11 metrų baudinių. O pačioj serijoje tai irgi nervatumas ir jie įmušė, ir mes įmušėm pirmi du baudiniai iš viso. Kaip sakyt, labai stipriai mums pasisekė, bet po tų dviejų baudinių komandos draugam pasakiau, kai įmušiu tokius du baudinius, tai sėkmė tikriausiai šiandien tavo pusėje. Tai kas vėliau ir parodė. O baudinių serijoje turbūt to sėkmės ir meistriškumo, žinoma, bet to sėkmės taip pat reikia kartais. Matėm, kas galbūt žiūrovų nematė, galbūt praleido tą epizodą, tai galim ir priminti, kad vienas nuo virpsto įkrito į vartus, o kitas nuo nugaros vartininko. Tai galim ir varžovų vartininkai čia padėkoti. Taip. Tikrai buvo didelė sėkmė. Taip pat ir
kaip varžovas suklydo, tai yra Devansas, tarkim, tai yra stabilus žaidėjas, kuris mušęs daug įvarčių, daug mušęs 11 metrų baudinių ir suklysti tokią situaciją. Tai vis dėlto, kaip sakyti, meistriškumas yra vienas iš pagrindinių, bet manau didžiausias dalykas tokiose serijose yra susitvarkyti su savim viduje, kaip sakyti, būti ir išlikti šaltų nervų. Koks jausmas buvo ir kokios mintys, kai Devensas bandė smūgiuoti ir pribėgęs prie kamulio, pirmiau sustojo ir tada atliko smūgį, ir kiek jautėsi tas palengvėjimas, kad va, varžovai jau pirmą pramušė smūgį, dabar belieka Klimavičiui realizuoti. Ir... kaip akmuo nukryto, kai jisai suklydo ir žinojau, kad Linas jais mušti. Nu, buvau 99% įstikinęs, kad bus įvartis, nes Linas, nu, kaip be būtų, jis yra komandos kapitonas neveltui. Žaidėjo pasitikį, tiek rūbiniai, tiek asmeniškai kažko gali paklausti. Ir kad, kai pamačiau, kad sės mušti paskutinį baudinį, tai buvau užtikrintas. Kiek simboliška, kad Linas Klimavičius ir įtvirtino tą tokį komandos Panevėžio triumfą? Nu, toks, taip tai ir parodo, kad tai yra komandos kapitonas, lyderis. Kaip sakyt, gynybos ramstis ir ne tik rūbiniai, tarp rūbinės ir tarp rūbinės žaidėjų ir trenerio, toks, kaip sakyt, kaip tiltas. Nes vis tiek ir su treneriu nemažai bendrauja, išsako žaidėjų nuomonę kažkokią bendrą. Tai... Kokios emocijos jau buvo tos, jau viskas įmuštas, įvartis, pirmas sezono titulas, pradėtas sezonas, galų gale, kiek yra smagu pradėti pergalingai su tuo titulu. Taip, dar laukia labai daug ateity kovų ir svarbių, bet vis tiek tas startas turbūt yra malonesnis, kai jis yra pergalingas su taure, nei pradėti nuo pralaimėjimo. Žinoma, vienareikšmiškai. Džiaugsmas, kaip sakyt, pirmą kartą dar nesupranti, kur bėgti, su kuo džiaugtis, visus apkabinys, su visais nusišypsiai. Tai labai malonus jausmas pradėti, prideda užtikrintumų, prideda psichologinio to tokio ramybės, kad va, pirmą žingsnį padarėm, dabar po biškį reikia įsivažiuoti ir prasideda viskas, kaip sakyt. Rūbinai po šventimo, žinoma, treneris ar galbūt kapitonas kažkokį žodį ir tarė apie būtent tą iškovotą taurę ir galbūt žiūrėjimą į priekį. Nebuvo to tokio, kaip sakė, treneris pasveikino žaidėjus ir tiek. Paminėjo, kad žaidėm blogai, bet laimėjom. Nugalėtojai neteisė. Jo, bet nugalėtojai, jo. Kai taurę turi, kaip parveži namo, tai nelabai kas ir gali kažką pasakyti. Kadangi Super taurė Panevėžys jau laimėjo, bet galim šiek tiek sugrįžti prieš istoriją į tą pasiruošimo pradžią visišką. Pats minėjote, kad vienas sunkiausių pasiruošimų su Panevėžio komanda, tai kas labiausiai ir kas sunkiausia buvo sezono pasiruošimo metu? Sunkiausia buvo tai bėgimai trenerio, nes susirinkom į pirmą treniruotę. Aš iš savo patirties, kiek esu turėjęs, tuvotų pasiruošimų ne vieną tikrai. Tai dažniausiai pirmą savaitę būna tokia, kaip sakyti, įvadinė, lengva, emocijom sukelti. O mes atėjom sausio 8, susirinkom į maniežą ir pradėjom aplink ratą, aplink maniežę, aplink ratų sukti. Ir ne taip paprastai, kaip sakyti, lengvas bėgimas, bet jau buvo reikalavimas tam tikrų laikų bėgti. Tai iššūkių buvo tikrai. Ir šiaip apibendrinant visą pasiruošimą, tai po dvi treniruotės, mes kiekvieną dieną po dvi treniruotės, nelabai kas ten mūsų gailėjo, treneris nelabai mūsų ten gailėjo, nes vis tiek sezonas bus labai ilgas, A lygo 36 rungtynės, taurės rungtynė bus, Europos norisi kuo daugiau sužaisti, tai bendrai gaunasi, nežinau, 50, gali būti virš 50 rungtynių, taip kad nu, tu turi būti labai gerai pasiruošęs. Nes jeigu biški kažkokios dobelės, tai ir viskas griūna. Tai, tarkim, buvo labai sunku pasiruošime, kai buvo kontrolinės rungtynės stovyklose Latvijoje. Ir dar prieš rungtynės, tarkim, rungtynės ten dieną arba vakare ryte turim ne tai, kad paprastą treniruotę, bet dar tokia treniruotę vadinamą. Negaili treneris nuo pat pradžios. Ne, treneris, be gailės.
tikrai. O kaip pats sekėsi tiek prisijungti prie komandos, nes jis tiek nauja komanda, tas įsibūrimas, kaip priėmė į komandą, ar greitai įsiliet pavyko į komandą, nes ten taip pat minėjot, kad buvo ir linksmų momentų, tai vat kaip sekasi, koks yra tas galbūt viduje gyvenimas verda komandoje? Mikroklimatas komandoje labai geras, visi, kaip sakyt, visi linksma tenais, atėjus į rūbinę, tai pašėpėm vienas kitą, kažką pakalbam, atsimenam kokius senus įvykius, tai tarkim ten neseniausiai juokiamės, praeitais metais buvom susikibę su Linu Klimavičiu aikštėje, tai jis turėjo vieną melinę pakę, buvau pasiūlęs rungtynių metu antrajam užstatyti, tai rūbiniai susitikę šiais metais, teko atsiprašyti, pasijokti, tai va tokia visokia istorija yra, kaip sakyti, iš praeities. O tą mikroklimatą labai prideda, kad lietuvių yra nemažai komandai. Tai tas irgi duoda vis tiek komunikaciją. Vieni kitus gal nepažįstam, kaip nesam labai artimi, bet vis tiek vieni kitus pažįstam. Tai tas labai palengvina. Minėjote apie stovyklą ir Latvijoje, tai kiek ten irgi svarbu tos stovyklos metu pabendrauti ir galbūt ir legionierius įtraukti, nes lietuviams vienus kitus pažinoti yra lengviau ir galų gale šiaip vis tiek pažinti ir sužaisti tas draugiškas rungtynės ne tik čia su pažįstamomis komandomis, bet galbūt ir su kaimyninėmis šalimis. Tos stovyklos, jos jo prideda, nes vis tiek, kaip bebūtų dabar, kai, tarkim, Panevėžį treniruodamės, nors ir po treniruotės turėtume, tai kaip, atvažiuoji treniruoti, pasitreniruoji. Pasitreniruoji, nusimaudai, persirengi ir važiuoji namo. O dabar tu esi visą dieną. Kartu į treniruotę važiuoji, kartu eini pietauti, kartu eini pusryčiauti, vakarieniauti. Ir automatiškai persimeti frazėm, jeigu kažką, kaip sakyt, kažkokią bendrą temą, trendi su kažkuo, pasikalbi ilgiau. Tai va tas toks ryšys ir kūrėsi. Kažką sužinai apie žaidėją, tas žaidėjas apie tave kažką sužino. Ir bendravimas toks vyksta, kaip sakyt, nu, natūralu. Kai tu daug laiko praleidi su tai žmonėms savo aplinkoje, tai automatiškai viskas vyksta. Tas dialogas, kaip sakyt, išeina. Ar ten rungtynės buvo suorganizuotas, kad kartu pažiūrėt vakarą praleist. Tai tos stovyklos, jo, taip komanda, kaip sakyt, kas nauji žaidėjai, kas vieni kitų nepažįstam. Mes labiau, kaip sakyt, apsiprantam vieną su kitu, pažįstam. Tai jos padeda. Latvijos tiek pirmų dviejų draugiškų rungtynių metu buvo patirti pralaimėjimai, bet čia turbūt pasiruošimo metu vėlgi ypatingai pirmomis rungtynėmis yra svarbu ne kiek tas rezultatas turbūt, bet ir bendras tas darbas ir į priekį žiūrėjimas ir turbūt ruošimasis. Būtent, nes jo, tomis tą pirmą mėnesį vat sausio, tai nelabai reikia žiūrėti jo tą rezultatą. Mūsų pačios pirmas rungtynėmis mes laimėjom 1-0 prieš BFA, Baltijos Vilniaus akademija, tai ten galėjom ir net pralaimėti. Taip kad irgi, sakau, vertinti rezultatus šeštų rungtynių, nes žaidėjai atėjo po poilsio, gavę labai didelius krūvius, kojas labai stipriai pasėsta, kokybės, kaip sakyt, labai sunku atrasti, nes išbėgti sunku, tau dar kamuolį duoda, tai patikėkit. O dar ir pataikyti reikia, o dar ir papasuoti reikia, o dar nubėgti reikia. Ir gal dar, kaip sakyt, dar pamatyti reikia galvą pakelti, tai iššūkiai yra, dėl to nelabai verta žiūrėti. Aišku, tu matai kažkokį braižą, kažkoks matosi, bet to pilno vaizdo, to pilno paveikslo tu nepamatysi. Vėliau kontrolinių rungtynių metu buvo jau 5 pergalės iš eilės iškovotos, tai kaip bendrai galima apibūdinti tą visą pasiruošimą turbūt sezonui? Tai va taip ir buvo, iš pradžio buvo tas pirmas mėnesis labai sunkus, jau biški. Po to tie krūviai pasiliko, bet jau kūnas adaptavosi jiems ir dėl to tie rezultatai. Aišku, komandos ten nebuvo, kaip sakyti, topinės ar ten vedančios savo čempionatuose, bet vis tiek rezultatai buvo įtikinami ir ten galėjom dar ir kai kurios rungtynėse tikrai didesnių laimėti skirtumų, jeigu būtume įmušę daugumą progų. Tai iš kartos ir rezultatė atspindi, kad pirmas mėnesis sunkesnis, antras mėnesis jau biški toks lengvesnis būna, kūnas adaptuojasi ir rezultatai iškart pagerėjo. Jau laidos pradžioje šiek tiek buvote užsiminęs apie trenerį Lietierį, kad yra labai griežtas ir panašiai, tai koks yra plačiau dar tas treneris, ar atsimena tą pirmą pokalbį su treneriu, kokie įspūdžiai ir iš karto tą bendrą ir kalbą pavyko rasti, kokie pirmieji įspūdžiai prisijungus prie komandos? Pirmas įspūdis buvo, kad griežtas. Tikrai griežtas, tvarka turi būti,
negalima vėluoti, labai discipliną mėgsta treneris. Taip, pirmas va, toks įspūdis buvo, bet po to jau apsipratau, jis labai yra griežtas, bet jis yra teisingas. Jis to niekada ten neduos pastabų už kažkokius menkniekius ar tiesiog bandys prisikabinėti prie tavęs dėl kažko. Jis yra griežtas, bet jis yra teisingas. Jeigu, kaip sakant, darysi nesąmonės, tai ir gausi. Jeigu viską darysi, kaip reikia, viskas bus gerai. Kiek yra ir svarbu turbūt žaidėjų tas teisingumas? Na, vis tiek turbūt karjeros metu tenka susidurti su visokiais treneriais ir visokiam situacijom, kai galbūt ne visada treneris atrodo, kad yra teisus priėmus kažkokią sprendimą. Tai kiek yra svarbu, kad matyt, kad treneris visada yra visiems netgi ir teisingas? Labai svarbu vis tiek. Kaip bebūtų, pas kiekvieną žmogų yra, kurio žmogų labiau mėgsti, kurį mažiau mėgsti, tai tas letėlė labai tą paslėpia, jis neparodo. Tai visiems vienodi yra žaidėjai, kaip sakyt, atsinešimas labai svarbus. Tai, o per karjerą, jo, visokių trenerių esu matęs ir kaip sakyt, ir kas per galvą man glostė, bet buvo tokių, kur ir konfliktavom labai stipriai. Kurie čia tokie, jeigu galima atskleisti? Latvija ir Panevėžy buvo Aleksandras Kurtianas. Po to buvo, praeitais metais buvo treneris iš Serbijos Riterėse. Ir su ko aš čia dar? Ir su Duvai buvom. O dėl ko dažniausiai su treneriais kyla konfliktai va tokie? Nes minėjot, kad Panevėžy šiuo metu, žinoma, viskas yra gerai, treneris yra teisingas, santykiai yra puikus, bet buvo ir tokių patirčių kartesnių, tai kada dažniausiai kyla tie tokie konfliktai? Matot, futbolas yra toks dalykas, kad kiekvienas futbolą mato per savo prizmę. Kiekvienas matom savaip. Vienam patinka vienas, kitam patinka kitas ir dėl to kyla tie konfliktai. Treneris galvoja, kad tu turi taip žaisti, tu galvoji, kad tu turi taip žaisti. Treneris bando, tu matai, kad tarkim, prie vieno trenerio tu žaidėjai taip ir viskas gavosi, tai eina kitas treneris, bando tave pakeisti ir niekas nesigauna. Tai dėl to prasideda tas toks, kaip sakyt, nepasitenkinimas. Tu jį iš pradžių slėpi, bet emociškai įsikaupęs ir būna konfliktai po to. Va to pratrūksta. Tai kalbant dar apie Panevėžį sugrįžtant, tai kiek pačiam buvo smagu prisijungti prie šitos organizacijos vis tiek ir kiek smagu, kad ir vasarą laukia tas varžymasis ir Europoje vis tiek čempionų lygoje? Labai smagu buvo. Iš tikrųjų buvo labai netikėtai, nes planai buvo visai kitokie gyvenimo. Kokie? Buvo jau sprendimas, priimtas atsisveikinti su futbolo profesionaliu visiškai. Bet likus iki sezono pabaigos gal 2 savaitėm ar 3, gavau skambutį, davė laiko pagalvoti, ar dar noriu, ar dar turiu motyvacijos. Tai turėjau savaitėlį laiko apgalvoti, pasitariau su savo šeima ir nusprendžiau prisijungti prie Panevėžio ir labai džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi, esu tikrai šią dieną labai laimingas, kad esu ten, kur esu. Labai smagu, kad laiku buvo tas skambutis, kad dar ir nusprendėt pratęs karjerą. Galim pakalbėti ir apie šiek tiek vis tiek pasikeitusią Panevėžio sudėtį nuo praėjusio sezono. Daug dėmesio sulaukė ir Gorapsovo įsigijimas, tai kiek irgi tai parodo turbūt Panevėžio organizacijų šiuo metu tą aukštesnį lygį ir vis tiek patrauklumą ir žaidėjams prisijungti prie jos po šito titulo. Nu taip, vien dėl to, kad šalies čempionas jau tai yra patrauklų. Kai yra vasara laukia čempionų lyga, visi nori jo sužaisti. Man tarkim bus irgi tai pirmas kartas čempionų lygai. Europos taurių esu žaidęs kvalifikacinės etapuose, bet tokia lyga. Tas labai daug prideda ir taip pat prideda organizacija. Matosi, kad kiekvienais metais stabiliai viskas auga. Ne nuo pirmo sezono yra šokama į viršų, bet viskas, kiekvienais metais žingsnelis po mažas į priekį. Vis tiek kalbos tarp žaidėjų vaikšto, kaip organizacija, kaip atmosfera, kokios sąlygos. Mes viską, kaip sakyt, žaidėjai vis kitose komandose labai puikiai žino, kas vyksta Panevėžyje, mes žinom irgi, kas kitose komandose vyksta. Taip, kad apie Panevėžį tik geri dalykai. Todėl žaidėjams apsispręsti, ypač lietuviams arba užsieniečiams, kurie žaidė Lietuvoje, nereikia, kaip sakyti, įtikinėti, manau, 2 kartus.
Vis tiek po praėjusio sezono Panevėžį paliko ir Pijus Širvys, kuris taip pat rinktinė sužibėjo ir kita. Kiek yra iš vienos pusės turbūt ir tramplinas žaidėjams į Europos geresnius galbūt klubus vėlgi iš to pačio Panevėžio, bet kiek yra šiek tiek ir apmaudu, kad A lygos čempionai kartais vis tiek visgi negali išlaikyti kai kurių žaidėjų, nors galbūt kartais norėtųsi. Aš manau, kad čia apmaudo mažiausiai reikia. Reikia tik džiaugtis, nes žaidėjai išvyksta į geresnį čempionatą už geresnius pinigus. Žmonės, mūsų ta karjera nėra ilga. Žmonės turi pasidaryti, kaip sakyti, užsidirbti gyvenimui, užsidirbti iš futbolo. Taip, kad jie išvažiuoja į geresnės lygas, tai tik pliusas. Tai parodo irgi organizacija, kad reiškia, vat, mes dirbam, rezultatas yra, žaidėjai išvažiuoja. Rezultatą mėginsim su kitais žaidėjais daryti. Ir tie patys, ir kas su kuo dabar darys, ir bus tokių, ir kurie ir išvažiuos ir po šitą sezoną. Taip, kad čia parodo organizacijos lygį. O klausimas buvo apie dar... Apie Keitą ir Širvys, kad išvyko, ar kad iš vienos pusės tramplinas, vat, kaip ir minėjot, į ten, iš kitos pusės, kad tiesiog lygos čempionams tenka atsisveikinti ir galbūt ne visada pavyksta, nors noris išsaugoti žaidėjai. Tai, aišku, klubas norėtų iš to žaidėjai išsaugoti, bet, nu... Toks sportas. Toks sportas ir su Europinė lygio komandom nelabai pakonkuriuosim biudžeto atžvilgiu. Kiek buvo svarbu išsaugoti vartininką Černiauską ir tą patį Klimavičių, kuris nusprendė dar vis dar toliau tęsti karjerą ir žaisti, nes vis tiek ir gynybos, ir vartininko grandis irgi vėlgi yra labai svarbi komanda. Ir kiek jinai šie žaidėjai bus svarbus ir šiame sezone kartu žaidžia? Jie yra, kaip sakyt, tokie titanai rūbinės. Jie palaiko visą rūbinę, jie labai svarbu žaidėjai, nes turi daug sukaupę patirties, jie bendrauja su treneriu, jie supranta. Jie supranta, kaip turi būti komandoje, kokia tvarka. Čia yra, kaip sakyt, labai sunku nupasakoti tokių žaidėjų žodžiais, nupasakoti tokių žaidėjų buvimą komandoje. Jie turi būti kiekvienoje komandoje. Patirtis, tas, kaip sakyt, žaidėjai pažaidė gerose čempionatuose, žaidėjai, kurie su treneriu gerai sutarė, jie duoda labai didelį pliusą rūbiniai. Galime dabar pakalbėti ir apie laukiančias tas lygos kovas, vis tiek tvarkaraštis sudarytas, viskas aišku. Panevėžio laukia Džiugas išvykoje pirmosios rungtynės, vėliau ten Dainava ir Sūduva, tai kiek laukiate to vis tiek sezono jo lygoje starto ir kiek yra galbūt svarbu sėkmingai pradėti, kad vėlgi psichologiškai gal geriau jaustis? Tai psichologiškai labai svarbu pradėti sėkmingai, nes tos pergalės duoda užtikrintumą, biški. Kaip sakyti, galėti atsipalaiduoti, net tuo atžvilgiu, kad galėti atsipalaiduoti, nesistengti rungtynės, bet tas nusiema toks psichologinis spaudimas. Tu jau įsivažiuoji, viskas gerai ir, kaip sakyti, pagauni tą tokį ritmą ir labai svarbu pradėti. Ir nežiūrint į varžovus, kad ten Džiugas, Dainava ar Sūduva, vienodai sunku bus. Tarkim, pačiu žiūrėjus į pirmą turą visų komandų, tai aš manau, kad bus labai daug netikėtų rezultatų. Tikiuosi. Galim paspėlioti, kurios labiausiai gal atrodo netikėtos gali. Visuose, žinokit, Vilniaus Žalgiris žaidžia su Dainava. Jeigu negali, nu, ten gal mažiau tikėti, bet tarkim, Sūduva, Šiauliai. Visko gali būti. Įdomios rungtynės laukia. Laukia įdomios rungtynės. Po to Transinvest su... Transinvest nepasakysiu, užmiršau, tarkim, mūsų rungtynės, jos telšiuose, kaip mes vadinam, lietuviai, ten yra tokia aikštė gaudyklė, kur gali atvažiuoti ir gali ten bet kurią komandą prigauti. Taip, kad labai sunkios rungtynės laukia, labai sunkios. Vis tiek Panevėžio tikslas vėlgi iškovoti lygos tą čempionų titulą, bet visi turbūt žinom, kad apginti tą titulą yra sunkiau nei iškovoti, nes čia turbūt ir varžovai labiau nori įkasti ir atimti taškus iš čempionų, kai atvažiuoja arba patys atvyksta pas juos. Tai vat kas bus šiame sezone kertinio tokio, kad visgi pavyktų apginti, kad būtų čempionų titulą? Treneris jau tą akcentavo, kad šiais metais vyrai į mumį žiūrės labai, labai, kaip sakyt, kaip į čempionus. Mums norės įkasti visi. Visi mus norės aplošti, visi mus norės nubausti, visi mus norės į kojas įvažiuoti. Dėl to turim būti pasiruošę ir dėl to toks ir pasiruošimas yra.
treneris supranta, kad laukia tikrai rimtas sezonas. O kokį dar klausimą? Tai turbūt ir atsakyt, kad kas laukia ir apie tą varžovų didesnį norėjimą įkasti ir tiesiog atimti tuos taškus, nes vis tiek ekstra motivacijos varžovam prisideda žaidžiant. Ir aš pats, kaip praeitis metais žaidžiau, tarkim, žaidė prie Žalgirį, Panevėžį, Šiaulius, Riterėse, kurie buvo ten tomos 9, 8, po to buvom ir paskutinį, tai prieš tas komandas, kai jos atvažiuoja arba kai pas juos nuvažiuoja, nu, net nereikia motivuoti žaidėjai, nieko nereikia. Ten norisi tiesiog parodyti save iš geriausios pusės, kiek įmanoma. O tu tarp lyderiams save turbūt reikia motivuoti, kad varžovų nenuvertint. Ne, žinokit, lyderiam irgi. Čia, nu, čia, nu, manau, nuo asmenybės gal priklauso labiau, bet vis tiek. Lyderiai nori mušti įvarčius. To ir palinkėsim Panevėžio artėjančiam sezone ir artėjančiose rungtynėse. Dabar galim prisiminti ir jūsų karjeros to tokią pradžią, vis tiek prasidėjo Klaipėdoje, tai kokie tuo metu buvo laikai, va tai pažiūrėjo šiuo metu taip pat gal ir kokie tie prisiminimai iš tos pačios pradžios tenais. Pirmas žodis, koks į galvą, tai na gal laukiniai tokie laikai buvo. Atrodo gal ne taip ir senai, bet iš tikrųjų nebuvo futbolo klubuose tokio stabilumo komandose. Futbolo klubų buvo, bet nebuvo stabilumo, nebuvo sąlygų gal netgi tokių, kaip dabar yra. Nebuvo profesionalumo tokio, kaip yra dabar. Dėl kokybės labai sunku kažką pasakyti, nes visą laiką tie žaidėjai, kurie anksčiau žaisdavo, sakydavo, oi, mes mūsų laikais mes geriau žaisdavom, dabar jūs čia žaidžiat nesąmonės. Tai sunku kažką pasakyti, bet atsimenu, kad jo, pradėjau 17 metų žaisti Klaipėdoje. Pirmas kontraktas, iš to pirmo kontrakto ten nelabai ką atsimenu gaudavau, bet įdomus laikai buvo. Prisiminti tai yra ką tikrai. Turbūt dabartinės jaunimas turėtų vertinti. Aš manau taip. Galimybės, kurias turi pradėti karjerą. Kas visgi paskatino tais 2012 metais jau persikelti rungtyniauti į Latviją ir pasirinkti tą legionieriaus karjeros pradžią ir pirmą šalį čia Latvijoje šalia? Situacija buvo tokia, kad Klaipėdos komanda jau ir kaip ėjo link tos pusės, kad bankrutuos. Ir gavau iš vieno agento lietuvio pasiūlymą nuvažiuoti peržiūrą į klubą. Aš iš pradžių dar taip, kaip sakyt, kažkaip nenorėjau važiuoti, aišku, ką aš ten važiuosiu, ką aš ten darysiu. Bet nuvažiavęs, pamačiau, kokios yra sąlygos, iš kokių sąlygų atvažiavau ir kokias ten buvo. Tai aš jau nuo pirmos dienos ten norėjau pasilikti. Ten buvo naujas stadionas, nauja, kaip sakyt, nauja, ne tai kad bazė, bet stadionas šalia buvo dirbtinė aikštė, buvo visos galimybės suteiktos sportuoti. Stadione buvo treniruoklių salė. Tai aš pamačiau to, ko nebuvo Klaipėdoje ir pamačiau, kad ten gera vieta yra tobulėti, kaip sakyt, padaryti kažkokį žingsnį truputį į priekį, kad tai bus žingsnis į priekį, jeigu aš nepereisiu. Tai ta peržiūra man pavyko, teko važiuoti netgi ne vieną kartą, netgi sezono metu, kai žaisdavom Klaipėdai. Tai tas viskas pavyko, susitarėm ir buvo pasirašytas kontraktas per 2 metų. Kaip sekėsi, nes vis tiek Latvijoje žinome, kad latvių kalba kalbama, bet labai daug ir rusakalbių yra žmonių. Tai kaip sekėsi ir kada persilaužti ir tas kalbos barjeras, kaip sekėsi tais metais, kaip visas tas įvyko persilaužimas ir susikalbėjimas, kaip sekėsi su žmonėm? Kai nuvažiavau tenais, tai kalbėjau tik angliškai, nes rusų kalbos nelabai mokėjau, tai latvių tuo labiau. Iš pradžio angliškai šnekėjau, manęs ten nelabai par trenerio, kas suprato. Ten buvo keli žaidėjai, kas angliškai šnekėjo. Labai padėjo taip, kad buvo dar vienas lietuvis. Futbolininkas kartu su manimi išvažiavo, Deividas Lukošius. Tai mes dviese kažkaip tai su jo buvo lengviau. Vis tiek, kaip bebūtų, yra skirtumas, ar tu vienas, ar dviese išvažiuoji. Tai tas padėjo. O su laiku prasidėjau suprasti rusiškai, ką treneris kalbėdavo, komandos draugus. Ir po biškį adaptavaus, nors iš tikrųjų pirmas pusmetis buvo labai sunkus. Buvo sunkus žaidimo prasme, irgi nelabai pagaudavau, ką, ko treneris iš manęs nori, nelabai suprasdavau.
vis tiek jau buvo truputį aukštesnis lygis negu Klaipėdos komanda ir prašymas trenerių visai kitokie buvo. Taip kad pirmas pusmetis buvo nelengvas. Po to su laiku persilaužiau, po pirmų metų berods jau kalbėjau rusiškai, o po antrų ir latviškai. Ar dar iki šiol kokie labiausiai latviški žodžiai patinka? Kokie labiausiai? Gal kažkokie iš pirmų mokslų, gal kažkas įstrigė keli žodžiai, tokie, kurių pagrindė reikėdavo susikalbėti. Gal, nežinau, forši yra toks žodis puiku. Kai kažką, treneris, kai kažką padarai, Mindaugas forši. Jau žinai, kad viskas reiškia, gerai. Viskas gerai, jo. Kaip po to minėjote, kad per pradžią su Jelga vis tik buvo sudėtinga rezultatų ir žaidimo prasme, kaip po to pavyko, įvyko tas perversmas ir pavyko pakeisti tą situaciją, kad jinai tapo geresnė? Aš atsimenu, kad dar labai įsimenė toks dalykas, kad jo, rezultatų sezono pradžioje nebuvimas, treneris padarė tokį individualų susitikimą su kiekvienu žaidėju, ten reikėjo išsakyti savo nuomonę. Tai aš kai šią dieną atsimenu, nesąmonę prisakiau treneriui. Bet treneris tikriausiai suprato, kad a, jaunas biškė, reikia praleisti. Vasarą paliko nemažai žaidėjų, atėjo kiti žaidėjai, atsimenu, iš Ventspilio poro žaidėjų atėjo, kurie gal buvo labiau motivuoti, nes ta komanda irgi buvo, ne visi žaidėjai buvo profesionalai, buvo tokie, kurie treniruotės vykdo beje vakare, kas šiai dienai, taip Lietuvoje ar ten Latvijoje, retas dalykas, kad treniruotės vakare, dažniausiai ryte. O vakare vykdavo dėl to, nes žaidėjai dirbdavo tiesiog dieną ir daugumo žaidėjai gyveno Rygoj. Jie važinėdavo iš Rygos į Jelgavą kiekvieną dieną į treniruotės. Ir dėl to su tais žaidėjais buvo kaip ir gražiai atsisveikinta. Ir klubas ėjo link to profesionalesnės pusės. Tai dėl to rezultatai pagerėjo ir pačiam, sakau, ir pats įsivažiavau. Ir tai viskas sutapo, kad rezultatai jo pradėjo gerėti. Koks buvo tas ir miestas, vis tiek mažas, galbūt jaukus ir atmosfera, kokią tenka prisiminti iš tų prisiminimų vis tiek, va, prisiminimai, stadione. Prisiminimai labai geri. Stadionas buvo naujas pastatytas, miestas buvo ilgą laiką labai apleistas, irgi prasidėjo tokia miesto atsigavimas, prasidėjo labai daug statybų, prasidėjo visokių gražių vietų įrengimas, centro tvarkymas ir teko viską tą matyti, nes prabaudų metus, tai sakau, ateini, kiekvieną mėnesį kažkas pastatyti, kažkas. Miestas taip, nedidelis, bet iš tikrųjų labai jaukus. Futbolo palaikymas, buvo futbolas numeris vienas tuo metu. Krepšinio komanda nelabai tenais jiems sekėsi. Tai nemažai žmonių ateidavo futbolą. Tai, nes ir, kaip sakyti, ir buvo infrastruktūra tam. Buvo žmonės galėdavo ateiti, nuo stogo nieks nelašėdavo. Viskas būdavo smagu, švaru, gražu, dėl to žmonės ateidavo palaikyti. Būdavo tas palaikymas mieste. Kiek yra svarbu ir ne tik Lietuvoje rungtyniaujant, bet ir užsienyje, kad ir svetimoje šalyje tas finansinis ir komandų stabilumas, nes matome, kad tiek Lietuvoje anksčiau, tiek ir užsienyje būdavo, kad bankrutuoja komandos arba artėjo bankruoto yra ribos. Tiek šita komanda, nes esate minėjęs, kad ir buvo viena iš stabiliausių Latvijoje tuo metu, kai ir žaidėte. Tai tas yra labai svarbu, kai neslėpsime, žaidėjai Lietuvoje žaidžiantis neuždirba kažkokių įspūdingų sumų, kad galėtų ten algų negauti 3 mėnesius, 4 ten, ar net 2 mėnesius. Tai tas labai labai aktualu žaidėjim yra. Tau nereikia galvoti, ar tau sumokės kitą mėnesį algą, ar nesumokės. Tu koncentruojas tik tais futbolui, nes kai tu pradedi koncentruotis aplinkiniam dalykam, prasideda ir prie klubo tada atsiranda ir žmonės, kurie nori pakenkti futbolui, kai nėra to stabilumo, atsiranda problemos ir vėl įvaizdis sportui, kalbo žmonių, tai tas yra labai svarbu. Ir tas buvo vienas taip pat iš aspektų, kad jo, kad viskas buvo stabilu, tai komandai, kai išperėjau. Po poros metų sulaukit skambučių iš Marijampolės Sūduvos, tai kiek jisai buvo netikėtas ir kokios buvo to pokalbio galbūt detalės pirmosios sulaukti? Skambutį gavau, atsimenu, iš Dariaus Gvildžio. Buvo pasiūlymas, klausimas, ar norėčiau prisijungti prie Sūduvos. Tai ilgai nesvarstęs, sutikau labai greitai. Vos ne per pokalbį. Tai kada čia treneri, kur atvažiuoti, kur pasirašyti. Nes iš tikrųjų tuo metu man buvo žingsnis į priekį,
nes jie gavo iš 10 komandų, mes tada baigėm 8, o Sūduva tuo metu taikėsi į europinės vietas. Tai buvo gan didelis žingsnis į priekį ir norėjosi judėti. Kokios ir buvo sąlygos čia, ir kiek smagu sugrįžti į Lietuvą buvo rungtyniauti, ir kokia sąlyga suteikė Sūduva, ir koks bendrai tas laikotarpis buvo? Sūduva suteikė labai geras sąlygas tuo metu, gal nu, finansinės, žinoma, nebuvo. Kaip jaunas žaidėjas, ne vienas pas mums negauna iš karto tų gerų sąlygų, bet kas liečia apgyvendinimą, kas liečia maistą, kas liečia medicinį personalą, stadioną, treniruočių aikštės, viskas buvo tiesiog idealu. Geresnės vietos Lietuvoje, manau, šiai dienai nerasi. Buvot užsiminęs, kad anksčiau, kad jei galėtumėt atsukt laiką, tai atsuktumėt būtent 2014 metus. Tai vat, ką norėtumėt pakeisti ir kiek galbūt apmaudus tie metai, nors nepaisant visų gerų sąlygų sugrįžimo rungtyniauti, galbūt va dabar pasižiūrėjus taip į praeitį, kas labiausiai galbūt nuvylė iš to laikotarpio. Gal pats save nuvyliau kažkiek tais, nes pirma sezono pusė buvo labai gera. Buvo tikrai gera atkarpa, buvo nemažai įvačių, nemažai rezultatyvių perdavimų. O likusia pusė buvo, kaip sakyt, tokia nuvilinti. Tai, kaip sakyt, asmeniniai dalykai, gal biški tokie, kaip sakyt, ne tai kas užvaigždėjimas, bet iš tos nepatirties galvojimas, kad va, aš jau pasiekiau tą lygį ir aš jau nenusileisiu žemiau tikrai. Bet dėja, futbolas labai teisingas dalykas yra gyvenime. Jeigu tik truputį kažkur atsipalaiduoji, jeigu tik truputį pagalvoji, kad tu esi geras, kad tau nebereikia dirbti, kad ai, čia nedabėgsiu, ai, čia draugas atims kamuolį. Ir tas viskas labai gerai matosi ir, kaip sakyt, su karma viskas sugrįžta. Labai teisingi žodžiai, vėliau karjerą pakrypo į Utenį ir Stumbro komandas, bet ten ilgai neužsibuvote, tai kokie prisiminimai iš tų komandų ir kiek visgi reikia atrasti karjeros metu ir tą stotelę, vėliau kaip parodys Riteriai, kad na, ilgiau įsitvirtinti ir praleisti ir norėti galbūt ir norėti toje komandoje žaisti ilgiau nei vienerius ar dviejus metus įsipareigoti. Jo, buvo toks blaškinimasis po Marijampolės, po tokius klubus. Bandymas, kaip sakyti, reabilituotis, bandymas sugrįžti į tą 2014 metų tą pirmą pusę, bet ir taip ir neišėjo pavykti, nepavyko, nes kaip pamatyti, kaip viskas pradėjo degti, kad jau va, čia jau kažkur suklydai, kažkur atsipalaidai, pradėjai trontis ir atrodo, tuoj va čia sugrįši, bet nieko panašaus, tai užtrunka laiko tikrai. Užtrunka laiko psichologiškai susidėlioti, tai čia toks buvo, kaip sakyti, ne iš patirties, ne iš didelės patirties tokios klaidos padarytos. Aš nesakau, kad tose komandose kažkas ten buvo blogai. Jo, jas nebuvo topinės, nebuvo gerų sąlygų, bet ką jie man davė žaisti. O tuo metu man buvo prioritetas. Mhm. Kas po to paskatino visgi sugrįžti dar kartą į Latviją rungtyniauti, ar galbūt tikėjotės, nežinau, kad Latvijoje vėl pavyks galbūt šiek tiek atrasti iš naujo save ir vėl galbūt susikurti tą gerą momentą. Tai kaip susiklosti, kad jau gavus jau ten pasiūlymą atmetėt prie kitos prisijungėt komandos, bet jau tas vėlgi išvykimas į Latviją rungtyniauti. Situacija buvo tokia, kad pas mane gyvenimo draugė buvo Latvija, nes buvo tik gimęs vaikas man. Ir norėsiu būti su šeima, norėsiu matyti, kaip dukra auga, praleisti kiekvieną dieną. Ir dėl to buvo noras grįžti į Jelgavos komandą. Buvau susitaręs, kaip sakyt, į peržiūrą, nes buvo visai kitas treneris. Ir jis manęs nematęs, manęs nežinojęs, norėjo pamatyti, kaip aš atrodžiau. Aš ten pasitreniravęs kažkiek dienų, berods savaitę, aš jo neįtikinau, kad aš galiu padėti į komandai. Ir todėl buvo kitas pasiūlymas iš Metas komandos. Ten buvo toks, kaip sakyt, jau desperatiškas ėjimas, nes ta komanda yra grinai studentų, finansiniai aspektai yra labai, labai, labai minimalus, bet esu ne kartą jiems dėkojęs, nes tai labai stipriai pakeitė mano karjerą. Tas pusmetis jų komandoje, nes iš tikrųjų nors yra studentų komanda, bet į futbolą atsineša labai profesionaliai.
jie turi viską. Jie turi savo akademiją, turi savo treniruočių aikštę, turi gerus specialistus. Iš tikrųjų, tikrai turi gerus specialistus. Ir tas man padėjo vėl iššokti po pusmečio atgal sugrįžti į Ilgavą. Kiek buvo smagu sugrįžti į buvusią komandą, nes ten ir nužygiuota iki Europos lygos atrankos trečiojo to etapo vis tiek. Tai kiek jau buvo smagu sugrįžti ir kaip tenai sekėsi vėlgi po tos tokios pertraukos? Smagu sugrįžti buvo ir dėl komandos draugų, nes didžiąją daugumą pažinojau, bendrauju ir iki šios dienos su visais, su dauguma žaidėjų. Tai labai smagu buvo. Plius buvo lietuvis treneris Saulius Širmelis. Tas irgi pliusą dadėjo. Tos įsimintinas visos rungtynės Europoje. Tai ir be to buvo pakvietimas į Lietuvos rinktinę pirmą kartą. Po to gerą pusmečio metoje, po to gerų poros rungtynių Europoje ir čempionate gavau Edgaro Jankausko pasiūlymą. Skambūti, kaip sakyti, į rinktinę. Tai iš tų metų tai tik malonus prisiminimas. Kiek bendrai ir yra svarbi Latvija kaip šalis, nes ir karjeros metu ne kartą tenai žaidėte ir pakankamai daug laiko praleidote. Tai vis taip, ir dabar aš praleidžiu nemažai laiko ir dukra važiuoju kiekvieną beveik savaitgalį aplankyti. Taip, tai yra kaip antri mano namai. Kaip antri namai, labai daug žinau žaidėjų, futbolo žmonių, buvau apsilankęs ir praeitais metais Latvija Kroatija rungtynėse, tai sutikau daug žmonių, atsimena dar iki šiai dienai, iki pašiol. Taip, kad jo, Latvija šalis, kaip sakyt, antri namai, Riga, Jelgava, labai, labai geri miestai ir labai gerai juose jaučiuosi. Lietuvoje rungtynėvis ginėti ir Jonavos garbę, tai kiek čia buvo atvykus rungtyniauti, prisijungus prie Jonavos, jis tiek ir surasti pažįstamų veidų ir įsilieti į tą komandą ir vėlgi kokia ta atmosfera viduje, kai randi tų pažįstamų veidų. Jonavos ekipa gavos taip, kad buvo konfliktas su treneriu vienu iš minėtų prieš tai. Ir nesinorėjo, tuo metu dar rinktinėje žaidžiau, nesinorėjo sėdėti ant suolo, nesinorėjo, kaip sakyt, tų konfliktų toliau, kad jie tęstųsi. Dėl to gavau pasiūlymą iš Jonavos nuomos pagrindais prisijungti. Ir ilgai negalvojęs, tai ir padariau, nes nu, kaip sakyt, sėdėti komandoje, su kurioje kažkokie konfliktai vyksta, kažkokie apkalbos kažkokios vyksta, negeri dalykai, tai nesinorėjo. Tai buvo, priėmėjau tokį sprendimą, kad pusmečiui persikels Jonavą. Tuo metu buvo treneris Vencevičius, asistentas buvo Mindaugas Šepas, nemažai lietuvių, tai kodėlgi ne. Kokie žmonės jonaviečiai yra galbūt ir kiek teko pažinti, ir kiek ateidavo į stadioną, kiek palaikydavo, ir kiek jonaviečiai bendrai mėgsta ir tą sportą? Jonavoje labai mėgstamas futbolas, nes labai nemažai žmonių ateidavo, palaikydavo, matydavo, kaip kaunamės, nes tada komanda berods skaitė jau nebuvo viršuje. Baigiam ketvirtį. Bet palaikymas visada stadione buvo. Jonaviečiai geri žmonės, linksmi žmonės. Taip, kad smagus laikas buvo. Plius prisidėjo. Prieidavo. Ar dažnai prieidavo? Prieidavo kažką, nežinau, ar atneždavo. Prieidavo, pasisveikindavo, šaunuolį pasisveikindavo ten po rungtynių. Buvo tikrai malonu. Na, buvo tokia viena istorija, esate pasakojęs anksčiau apie pravardę, kam girdėta, kam ne, bet esate minėjęs, kad buvo Jonavoje rungtyniaudamas, turėjote pravardę mentu, vadindavo dėl to, nes, na, su buvusiu policijos komisaro Grigaravičius pavardė sutampa. Tai kokia ta istorija, kaip dažnai, iš ko pirmiausiai išgirdote tą pravardę tokią, ar yra bendrai Lietuvoje rungtyniavus kažkur dar kitų miestų, kur tokią pavardę ar sąsąją? Ta pravardė vyko, man atrodo, kai žaidžiau su Jonava žaidžiau prieš Vilniaus Žalgirį, LFF stadione, kažkas iš fanų pasakė, taip garsiai, tai atsisakau, nusijokiau, jie pamatė, kad aš jokios, jie irgi nusijokė visą tribūną, tai ir tiek, tai ir įtariuose buvo, jeigu berods ar praeitis metais, ar užpeitis, vėl tas incidentas toks pasikartojas. Tai man primena mano pavardę.
Ar yra kažkokių kitokių pravardžių, ar čia vienintelė per karjerą tokia, ar nu, pasitaikė? Vienintelė, manau, tokia. Dažniausiai tai, ką visi, Grygas. Grygas, sutrumpintai, Grygas. Jo, čia pasisekė, kad ja, komisaro ja. Tokia pavardė, kad, kad taip suvež žmonėm ja. Būtų lengviau pravardę pritaikyti. Daug kas klausia, ar giminės. Tai kai eini kokias valdžios institucijas, sakau, kad giminės. O šiaip draugams. O kaip šiaip draugams, tai ne. O yra kažkokių nemalonių incidentų su fanais teikia turėti kažkada, kad galbūt nemalonių va tų frazių, nes vėlgi čia kaip ir pravardė, jinai nėra įžeidžianti, nes, na, tarkim, pavardė sutrumpinimas, tai kad galbūt susijęta su žmogum, dar kažką, bet ar yra tokių nemaloniausių pravardžių, kurių teikia yra išgirsti? Gal pravardžių nėra, bet tiesiog yra užgauliojimai, užgauliojimai iš tribūnų dažnai, mano atveju. Gal per kokius jeigu jį man tai paskutinius riterių metus penkis, tai kokius gal ir penkis kartus esu, kad iš tribūnų, ne komandos atžvilgių, ne kažkam kitam, ar ten, bet grinai tiesiogiai man. Tai yra buvę, yra tekę po įvarčio ir į tribūnas parodyt ženklų, kad uždarykit burnytės. nes vieną kartą praeitais metais, man atrodo, Panevėžy netgi žaidžiant visų rungtynių metų teko girdėti apie save epitetų visokiausių. Tai neteisėjas buvo priejęs, pasakęs, prašau, nieko nesakyk, nusiramink, tik neatsakyk jiems, tik neatsakyk. Tai čia futbolo dalis iš tikrųjų. Tarkim, teko Europoje tą patį, kai žaidėm su Jelgava, žaisti su Beitar Jeruzalem, nes ten fanai yra pašėlę. Tai ten tik išėjom apšilimą, daiktai skrydo į mus, apšilimą darėm prie tribūnų. Tai galva, truputį tik galvą pakelį jau eina visokie ženklai necenzūriniai. Tai čia yra futbolo dalis. Reikia nuo to apstaro, kaip sakyt, atsiverti žaidį, koncentruotis į žaidimą, o ne kas vyksta tribūnas. Nes kaip be būtų žmonės į stadionus, ko ateina emocijas, gauti emociją. Vis tiek turbūt tai įvartį pelnos, ar po tokio sėkmingo epizodo nutildyti tribūnas irgi yra dalis to grožio jo, sporto ir labai malonu. Emocijų. Labai malonu, tikrai. Nepaslaptis, jo kriterijuose, kaip ir jau prieš tai buvom užsiminę, praleidote ilgiausiai 5 metus, tai buvo visokių ir sėkmingų epizodų, ir sunkesnių momentų šiai komandai, tai kokie prisiminimai ir kuo ši organizacija, kaip ją prisimenat va dabar, nes vis tiek nedaug laiko. Prisimenu tik gerai. Tik gerai, nes buvo tikrai, kad ir žvelgiant į prieitų metų rezultatus, vis dėlto buvo gerų momentų toje komandoje. Buvo ir asmeniškų, ir komandinių gražių momentų. Su ne vienu žaidėjai tapome tikrais draugais. Užmėgstas toks stiprus ryšys. Bendraujame kaip pašioliai, taip kad buvo visko. Tikrai per tos, nes vis tiek, kaip be būtų, 5 metai didelis laiko tarpas, daug rungtynių su daug visokių emocijų ir, sakau, ir pozityvių, ir negatyvių, bet viską vertinu gyvenimiškai labai, labai pozityviai. Bet kokia patirtis yra, tu iš jos mokais. Tai per tuos 5 metus aš daug ko išmokau. Ir kaip futbolininkas, ir kaip asmenybė, kaip žmogus. Tai kiek smagu prisiminti ir su Vilniaus Riteriais iškovotas tas pergalės ir prieš Vilniaus Žalgirį, galų galė ir dalyvavimo Europos lygos ten atrankose ir va šitus gerus tuos momentus. Oi, visada malonu. Kitą kartą vakarais netgi, kaip sakyt, kai sentimentai paima, tai dabar šiais laikais viską gali atrasti, YouTube įsivedi, prisimeni kažkokias sėkmingesnės rungtynės, gražesnius įvarčius, tai malonu prisiminti, šypsena sukelia. Tai Vilniaus Riteriai iš tikrųjų man įsimins labai, labai taip stipriai. Pergalės tarp prieš Vilniaus Žalgirį, tai čia yra saldžiausia, kas galėtų būti. Kiek yra skaudu prisiminti ir tos pralaimėjimus, galbūt ir esate minėjęs, kad ir prieš Vilniaus Žalgirį tas pralaimėjimas rezultatų 0-7-2019 metais buvo toks vienas skaudžiausių. Kiek reikia visgi sportininkam ir futbolininkam turėti tos ir psichologinės tvirtybės, kad na, po tokių pralaimėjimų ar blogesnių momentų nepalūžti, save vėl motyvuoti, žiūrėti į priekį, dirbti toliau, stengtis, kad vėlgi sulaukti tų geresnių akimirkų. Ne, tiesiog, mano, tarkim, aš asmeniškai tas momentus išgyvenu, bet nėra kad taip, kad labai labai jau stipriai išgyvenu. Aš tiesiog bandau viską žiūrėti realiai.
Jeigu aš matau, kad, tarkim, rungtynės ten prastos, tarkim, vat, 7-0 ten pralaimėjom Žalgirį, tai atsisėdi kitą dieną, ar ten po 2 dienų, kai jau visos emocijos nusilaikusios, įsijungi visą įrašą ir žiūri, kas, ką tu darai ne taip, ką tu galėjai sukontroliuoti, nežiūri tokių dalykų, ko tu negalėjai sukontroliuoti. Tu žiūri, ką aš galėjau padaryti geriau, ne ką ten komandos draugas, ką ten komandos draugas padarė gerai ir blogai. Žiūri save asmeniškai, ką tu galėjai duoti komandai, kad nebūtų to rezultato. Ir po to, kaip sakyti, tai yra tokia kaip ne kova, bet tu bendrauji pats su savim. Tu darai išvadas iš tokių dalykų. Ką pasilikti, kaip sakyti, į ką nekreipti dėmesį, iš ko pasimokyti. Tai tie pralaimėjimai iš tikrųjų jie tave irgi kažko išmoko, ne tik pergalės. Kiek yra skaudus tas Riterių užkritimas po praėjusio sezono į pirmą lygą, ar kaip manot asmeninę savo nuomonę, galbūt kiek gali prireikti vėlgi komandai užtrukti, sugrįžti tą į aukščiausią lygą? Matot, tas iškritimas, čia yra mano asmeninė nuomonė, kad tas iškritimas, jis po truputį ėjo, eilę metų. Aš nesakau, kad kažkas konkrečiai kaltas toje situacijoje, bet mano nuomonė, kad per tuos visus metus, kiek aš buvau ir dar prieš tai, klubas turėjo labai daug gerų trenerių. Klubas turėjo geriausių žaidėjus, turėjo perspektyviausių žaidėjus. Manau, buvo gal per lengvai tie žaidėjai ir treneriai paleisti. Nes, tarkim, buvo ir Mindaugas Šiapas, Aurelijus Karbalius, prieš tai Valdas Urbonas buvo. Treneriai buvo, galim sakyti, iš visų Europos šalių, ispanas, portugalas. Visi buvo. Suomis buvo treneris. Ir tikrai buvo gerų specialistų ir gerų žaidėjai buvo. Bet viskas buvo per lengvai. Kaip sakyti, tie žaidėjai, treneriai buvo kažkaip, mano asmeninė, sakau, mano nuomonė, tai buvo per lengvai paleisti visi. Ko ir palinkėtumėt? O palinkėčiau komandai sugrįžti į A lygą. Sugrįžti į A lygą. Susitvarkyti, kaip sakyti, aplinką. Susidėlioti gairias ir grįžti į A lygą. Tikrai taip, kartais sukritimai tokie kaip iškritimai į žemesnę lygą turbūt ir yra kažko naujo, galbūt netgi geresnio kartais pradžia. Taip, to ir palinkėsim. Jau kalbėjom šiek tiek apie kovo mėnesį startuojančias A lygos kovas, tai kiek teko pačiam asmeniškai girdėti apie kaip komandos komplektuojas ir kokį įspūdį palieka ir ko pats tikitės iš artėjančio A lygos sezono ir iš varžovų, kiek teko pasidomėti? Kiek teko stebėti, o stebėti teko akiliai. Bus tikrai įdomus čempionatas. Visos komandos atrodo tikrai galingai. Aišku, žinom Telšių Džiugą, žinom Bangos, žinom Sūduvos, Dainavos biudžetus, kad jie yra nėra didžiausi, bet aš matau, kad tos komandos jas spaudžia maksimumą. Tikrai jas daro didelį darbą ir jas tikrai nesiruošia atiduoti kažkam lengvai taškus, ar ten kažkur būti kažkokia pastumdėlė. O komandos, kurios jau turi didesnius planus, tokius kaip dalyvauti ir patekti į Europos taurės, tai čia viskas jau jų rankose. Bus tikrai įdomus, nes pagal komplektacijas visos komandos atrodo labai įdomiai ir labai galingai. Kaip manot, kiek dar vyksta kova dėl čempionų titulo, kurios galbūt galim įvardinti keletą, galbūt 3-4. Ir ar šį sezoną galime tikėtis galbūt jau tos intrigos iki paskutinių turų finišo, nes na tiek Žalgiris prieš tai finišą užtikrintai, tiek ir Panevėžys praėjusiame sezone irgi jau atsiplėšęs ten formalumus sutvarkė. Tik tai ir galime galbūt jau tikėtis labiau didesnės intrigos kovoje. Labai sunku irgi tą pasakyti. Prognozuoti, žinokit, mes čia galim prognozuoti, dėlioti, čia, va, čia tas tapsilos, čia tas tam pralos, čia ten lygiom gal. Tokių dalykų negali prognozuoti. Negali, tiesiog neįmanoma. Na, tada kas laidos pabaigai jūsų manimų, atmetant Panevėžį normalu, kas labiausiai šiame sezone gali nustebinti A lygos žiūrovus? Stebinti Transinvest. Transinvest, Marijampolės Sūduva. Aš manau, tos dvi komandos bus atims labai nemažai taškų iš tų komandų, kurių siekiai yra aukštesni. Nes jos atrodo tikrai galingai.
kokybiški žaidėjai, tas pats, kaip ir minėjau, Transinvest, atrodo naujokai, bet ten beveik visi žaidėjai lygų žaidė. Paėmus dar porą kokybiškų legionierių, tai yra komanda, kuri gali žaisti Europos turėse patekti prie kažkokios sėkmės, kažkam paslydus. O čempionais, kas pretenduoja, tai manau, keturios komandas – Panevėžys, Vilniaus Žalgiris, Kauno Žalgiris ir Šiauliai. Tai čia viskas priklausys, kaip susitvarkė, kokią sezono pradžią, kiek traumas retins, sėkmės. Čia, čia labai daug faktorių, kurių netgi kartais neįtakoja patys žaidėjai. Taip, kad... Lauksime sezono pradžios ir to pačiu ir pabaigos, kad pažiūrėtume, kaip viskas susidėlios. Laidos pabaigoje norėtume mūsų įsteigtą prizą atiduoti, tai Gudobelės įsteigtą prizą, tai dėžė bončiams užkandžių. Ačiū. Skaniem vakaram ir pavasaris, vat, kaip tik jau. Ačiū. Na, Mindaugai, dar kartą norėčiau padėkoti už tai, kad apsilankėt, atvykot pas mus čia į TV3 studiją Vilniuje, padėkoti už išsamų ir įdomų pokalbį, o su žiūrovai susitiksime kovo mėnesį.